Adina era mais nosso, não é mesmo? Pavasarį buvo kino pavasaris, toks festivalis. Ir man teko nuėti į vieną paskaitą, kurioje kalbėjo toks režisierius Fred Kelemon. Ir jisai pasakė, kad galbūt kinas yra tas dalykas, iš kurio mes galim pasisemti laiko. Nes dabar daugybė dalykų iš mūsų atima laiką, o kinas yra tas dalykas, kur mes galim jo gauti. Tai aš galvoju, kad muzika irgi galėtų būti tas dalykas, iš kurio mes pasiemame laiką. Linkiu jums to šį vakarą. Ir kita daina vadinasi Aplink pasaulį. Sveiki, taisykitės. Parašysiu to dainą, kad vėliau nebijotų. Mano sielas susikraus daiktus ir norės su
kad čia mano solo koncertas ir pagalvojau kažkaip ne faina. Tai galvoju, gal geriau visi padainuosim, nes daug kas moka žodžius. Ir kas nemoka, tai labai labai lengvai išmoks, manau, per kitą priedainį jau. Ir daina vadinasi Miltai ir Cinamo. Apie ką tavo dainas, sakau, nieko nesakau, nes taip ilgai galvojau, nes iš tikrųjų nežinau, jos kažkokias keistos apie miltus, apie cinamoną, o šitai iš vis apie šalituvą, tai šalituvą dainą. Thank you.
ačiū. Tai nežinau, reikia gal kažką kaip ir normalu žmogus padainuoti apie meilę, nes jau apie dalykus. Iš tikrųjų, kita daina vadinsis galvo apie meilę ir jinai yra parašyta Elenos Mezginaitės tekstu, eilėraščiu. Ir kai ją rašiau, tai idėja buvo tokia, kad viskas būtų daug geriau, jeigu žmonės dažniau pagalvotų apie meilę. Pavyzdžiui, stovi autobuse, visur mačiutės užsigrūdė ir tu tada toks supykęs ir žiūri kažtai, tada tu pagalvoji apie meilę ir viskas daug geriau. Ir daug tokių situacijų. Tai va, galvoju, kad būtų geriau. O viskas, ką jums reikia daryti per šią dainą, tai užsimerkti ir galvoti apie meilę. Viena daina bus mano mamos. Stikmena mamą. Viena daina bus mano mamos. Nes iš tikrųjų mama yra pirmas mano klausytojas. Kai ką nors parašau, tai ir aš jai pagroju ir jis pasako ar gerai arba negerai. Jei negerai, tada einu taisyti tave. Jis geriausias mano kritikas. Tai iš tikrųjų padainuosiu lopšinę, kurią man dainuodavo mama. Ir iš tikrųjų neturiu labai gerą siužetą, paklausykit. Žalia rūta vadinasi. Aš pasėjau žalia rūta, o išdygo ji balta. Pasakykit, kas čia kalta. Aš kalta,
pasėjo žalią rūtą. O išdygo jį baltą. Šiandien šventė, šiandien šventė. Reikia padinat ir tėčiui, tėtis tik mena, ir tau. Tai va, ir šita daina irgi bus ne mano, ir jinai bus telebimbam daina, tėčiui. Oi, pamiršau pasakyti, atsiprašau. Iš tikrųjų, aš noriu padėkoti tėčiui, nes įsivaizduojat, kaip sunku gyventi namuose, kur visi pastoviai groja ir visi pastoviai dainuoja. Tai iš tikrųjų reikia kantrybės. Ačiū tėčiui. Smoking.
toliau planuose daina apie labai rimtą dalyką. Apie tokį egzistencinį klausimą, kaip kuo būti užaugus. Parašiau ją 12 klasėje, kai nieko nežinojau. Ir nu, šitoj dainoj toks mini planas, ką galėčiau daryti šiaip. Verslininkė.
truputį lėtesnė, tai aš net prisėsiu. Ir daina bus poetės Birutės Mar tekstu ir vadinasi Ar žemėje rojus yra? Ir nieko iš tavo
žmonių dar nepavargo, tai dar padarysiu. Kita daina vadinasi Vyšnios. Labai tinka pavasariui, čia viskas labai gražiai žydi. O tekstas yra pagal Stankaus eilėraštį. Viena iš pirmųjų, tikriausiai, kurią parašiau apskritai pagal kažkokį poetą. Ir atsimenu, tada man į rankas pakliuvo namie tokia stora, nu ne stora, bet tokia A4 formato Salomėjos Nėries eilėraščių knyga. Ir radau tokį vieną iš jos ankstyvųjų eilėraščių apie Lietuvą. Sakalai vadinasi. Ir pasiklausykite. Šilko išsiūti ryta saulė
čia groti. Iš tikrųjų, labai geras, gera atmosfera. Ir dar viena kita dainelė yra irgi iš tų vienų pirmųjų dainų, bet šita jau yra mano tekstu ir vadinasi Lašeliai. Bariukui devinkė, kad taip gražiai priema, iš tikrųjų ir labai labai smagu čia būti pas juos. Tikiuosi ir jum. Sausia bus širdy, klausykit debesis.
Didžiai stebuklai žemėj.